patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Žygis Mauricas čia yra. Taip. Labas Žygis, sveiki visi. Mes apturėjom pokalbį. Aš sakau, Žygi, tu šventėjai jau gražulio išrinkimą į Europarlamentą. Žygis sakė, dar ne. Nėra laiko, žinok, pirmadienis, nėra laiko. Vat pirmadienį rezultatas atėjo, matai, būtų dar atėjęs vakar, aš būčiau dar galbūt kažkokio tai ir šventės organizavęs. Bet kadangi netėjo, tik nuo 12 valandos. Aš tik paskaičiau, nes matai Europos rinkimai. Štai, negražėtume mikrofono laidas, būk geras po skvernelio. Taip, aš paslėpsiu. O gerai. Tai žiūrovai, kurie turi ausidį irgi negalės tą matyti. Taip. Truputį į viršų, nes tu patempi. Taip. Drusiu, būsi garsistas mano. Aš esu tavo aprentisas ekonomikai, tu mano aprentisas būsi garse. Tai rezultatus vėliai paskelbė, aš jau mėgau tokiu metu. Paklaus, ką aš veikiau šeštadienį. Kad vaikiai šeštadienį. Šeštadienį aš buvau mielos draugės Jolantos Bizaitės gimtadienį. Yra lietuvių kalbos mokytoja. Labai nuostabus žmogus. Ir ten buvo svečių. Ir vienas iš svečių buvo Arvidas Vidžiūnas, kalbininkas. Taip. Ir kaip faino žmogus. Ir mes ten kalbėjom, ir aš jau ten, mes turėjom tokių žaismingų pokalbių apie gramatiką ir lietuvių kalbą. Taip, be įtampų, negadinsi, o ir nereikia, nes faini žmonės. Ten buvo jis ir keletas mokytojų. Tai Arvidas Vidžiūnas tokį darė tarsi liberalų, kad taip, yra situacijos, kur galima netaisyklingai kalbėti, jisai suvalgyti. Ir tam buvo vienas momentas, kai buvo ant delno atnešta tas gelžbetoninis nepramušamumas, kurį savo ruoštų sąlygoje įdinga švietimo sistema. Kitaip sakant, jeigu Anglijos vaikai skaitė savo vaikystį Lewis Carroll'o Alisos stebuklų šalyje, kas vysto abstraktų mąstymą, tuo tarpu mūsų vaikai ir Vidžiūnai skaitė geriausią atveju Kubilinsko kokio šūdą. Ir Arvidas su visą pagarbą jam sako, aš maždaug daug ką supratau, bet kaip galima sakyti, šeima yra apie meilę? Kaip gali būti apie? Sakau, Arvidai, jungo abstraktų masą, nėra logikos klaidos. Čia iš anglų kalbos, taip, rejoice, turtinė kalba. Tai, o sakau, kaip tu nori pasakyti? Šeima yra meilė. O nu, sakau, nėra tas pats, yra konotacija kita. Šeima yra apie meilę, taip atėjo iš anglų kalbos, taip mes jau pradėjome. Ir dėl to sugriuvo lietuvių kalba ar sugrįsiu toj, ne. Tai buvo trumpa paskaita apie mano šeštadienio vakaro nuotykis. Nesugrius, aiškia, kalba nesugrius, nepaisant to, ar aš švenčiau vakar pergalę gražulio. Ne. Bet rimtai, čia yra švietimo sistema, kai daugybės, aš manau, pat prancūzai irgi turėjo savo atitikmenį to autisto Lewis Carroll'o. Pas mus buvo lietuvių liaudės pasakos, kur juodvarnis ten akelę iškapojo. Žinau, tos pasakos, tai geriau nebeskaityti. Ne, ten žinau, blogai. Ten aš tik verčiau vieną po kitos. Ir ten nėra abstraktaus mąstymo. Ten jeigu kažkas išverda podė, tai ten dar... Jeigu tam pačiam imant tą patį Carroll'ą, ten mąstymas abstraktus yra skatinamas, nes ten, pavyzdžiui, Alisa sako įdomesniau ir įdomesniau. Čia geras vertimas. Curiousia ir curiousia. Nėra tokio žodžio, bet Lewis Carroll'as jis sugalvojo, čia nekalbu apie Jabberwocky. Ir vaikai, okei, ir tėvai normalūs, jie turbūt sako, įjunk mąstymą, džiaukis, čia žodžių žaismas. Pas mus buvo atvirkščiai, geriausia atveju raganai kalvis liežiuvį pailgino. Viskas yra linijiniu būdu. Nėra, liaudės pasakose nėra, kad būtų šalia istorijos. Linijinė istorija, nuo A iki Z. Ir ten kažkur per vidurį ten kelią iškapojo. Nu, tai dažnai, ir tada, kaip gali būti šeima apie meilę? Tiesiog žmogaus smegenis nepriima to abstraktaus, supranti, to, na, būtent abstraktaus momento. Ne. Aš daug ką sutinku, čia yra visokios galimybės ir proga, bet kokia, bet šito niekaip. Supranti? Tai vat mano toks intro buvo. Klausom tavęs dabar. O ką aš dariau penktadienį? Ką tu darėjai penktadienį? Dabar taip radėte mane. Sakyk, paklausom manęs, ką aš dariau penktadienį. Ką darėjai penktadienį, žinai? Konferenciją dariau. Oh. Ebito. Taip, didelė konferencija, daug žmonių suvažiavo. Taip. Ir įdomų pristatymą pristačiau. Apie lietuvis, apie Elkseną. Bet čia galbūt apie tą šiek tiek temą. Nes gal, nežinau, gal nuo rinkimų reikia pradėti. Tu pradėjai jau nuo rinkimų. Gal nuo rinkimų pradėti. O tai gražulių pergalė Europos parlamente nėra visai apie rinkimų. Šia daugiau yra, žinai, Elisa stebuklų šalyje vėlgi. Gražulių labiau negu apie rinkimus. Daugiau apie gražulių ir apie rinkėjus, apie rinkimus. Ja.
Nu, rinkimus galim gal, jo, pasakyti. Porą žodžių. Nu, pirmin. Porą žodžių. Tai rinkimai... Įvyko rinkimai. Įvyko rinkimai. Laidėlį pokyčio nėra. Europos tas laivas visas jisai toksai plaukia. Ir jį labai sunku kažkur tai kaip vieną kitą pusę, bet esminis dalykas, kad dešiniųjų daugiau partijų, dešiniosios partijos... Laikoma, kad centro dešinė, kaip ir švenčia pergalą, ne? Aš mačiau patraštą. Centro dešinė, jinai ta laimėjo daugiausiai balsų, bet bendraja prasme, ten tokia vaivorykštė būna labai gražiai dažniausiai piešiama, tai yra nuo komunistų, beje, Lietuvoje nėra, bet kitos šalyse dar yra ir visiškai normalu, iki kraštutinių dešinių tokia vaivorykštė piešiama ir ten pagrindinės partijos socialdemokratų, nu ir tu ten vadinasi Europos žmonių, nu, tai konservatoriai, konservatoriai sindaktai yra pagrindinės būdavo jėgos istoriškai. Konservatoriai ir, labiausiai liaudės partija, ne? Yra dar žmonių, kurie nežino šitą. Jo, ir jie reiškia, ir jie didesnė žymiai dalį užimdavo, jie dalindavosi ten didžią dalį, nu, dominuodavo politikoje, bet ilgainiui atsirado daug kitų naujų partijų, reiškia, ta vorykštė, jinai skaidosi, tų spalvų daugėja, žalieji iššokė po praeitus rinkimuose, dabar jau truputį nusivažiavo vėl dešinieji vienokia, kitokia. Labiau dešinieji skaidosi pagal tai, ar jie yra, kokius požiūris yra į Rusiją. Jie susiskalė tos linijose. Tai vieni tokie, galbūt, sakyčiau, taip, na, idėjiškai dešinieji, o kiti galbūt tokie labiau, nes tiesiog reikia būti dešiniaisiais. nes pasufleruoja tenais. Taip. Tai va, tai ten tam tikra prasme didelių kažkokių tai pokyčių nėra, tik va ta dešiniųjų didesnis judėjimas, ką rodo, kad aksio šiaip pakryto Europos, čia peisim prie to, bet rodo, kad tiesiog didėja bendras neapibrėžtumas, nes tu mažesnės partijos didesnė įtaką daro, sunkiau matyt bus sutarti Europos parlamentui ir taip pat atliepia tai, kad galbūt ne visai buvo įsiklausoma į linkėjų nuogastavimas didžiausios dėl imigracijos pagrindinė tema, kaip ir jungtinėse valstijose. Klimato kaita, perlenkta lasda, toksai kaip ir galvojama, kad žmonės, tai kurie į kitą pusę atėjo, nes prieš 5 metų protestavo jaunimas, kad reikia, aiškia, žalinti ekonomiką ir visą kitą, o dabar protesto daugiausia ūkininkai, ten pramoninkai panašiai, nes nu, jau sakyti, per daug to, per daug, jų eilė, jo, nu čia yra, žinai, tas, kaip veiksmas yra to veiksmas, realiai, okay. Čia visiškai normalu, taip. Čia yra demokratiniai procesai, kurie vyksta, tik tiesiog bendra situacija, bet kas turbūt gal išskirtino be to, kad Gražulis pateko, dar neaišku, kuris eis, man atrodo, išskirtinio yra tai, kad Prancūzijos prezidentas susinervino dėl rezultato. Paleido parlamentą, apie ką nieks nerašo beveik. Jo, tai čia esminis yra, dėl to ir akcijos krenta iš tikrųjų, nes iš pradžių niekas nereagavo, o kai jisai paskelbė, kad paleidžia parlamentą, tai Prancūzijos krito labai smarkiai, nes Prancūzija laimėjo Le Pen partiją, tokia tai dešiniu, ir jie tokia labai, sakykime, pakankamai artimi, bent jau buvo, dabar jau bando tai liktolti su Rusija. Putino, tai jo, tai ten buvo ir važiavo ir visą kitą. Dabar lygiai tai bando jau tokia labai neutralesnė, bet vėlgi čia gal tik bando. Žinai, politika yra tokia, viena kalba, viena galvoja, antra kalba, trečia daro. Tai va čia yra galbūt toks didžiausias iššūkis, nes Prancūzijos rinkimai labai greitai iš 3 savaičių ir nuo to nemaža dalim priklausys, kaipgi seksis visą Europai toliau remti Ukrainą. Tai mums yra svarbu per tą vat kampą. Bet vėlgi, kol kas lūkesis yra, kad laimės turbūt tos partijos, kurios labiau yra palankios Ukrainai. Bet vėlgi, nu, bet čia toks jau nėra 100%. Dabar visas toks chaosas bus kaip čia kas, kaip čia kur. Nes vasarą dar rinkimai, žinai, prancūzai mėgsta atostogauti. Šiaip vis lietu atostogauti daug. Vasarį ypatingai, jie išvažiuoja ir išvažiuoja. Tai neaišku, kaip čia bus su tais rinkimais. Tai va čia toksai, va, sakykime, pagrindinis dalykas Lietuvoje, tai aš manau, kad jokių kažkų nebuvo. Kalbant apie Prancūziją, aš išvažiuoju ir čia kreipiuosi jūs visus, kas žiūri, išvažiuoju patostogauti, išvažiuoju trečiąjį anksti ryte, grįžtų mėnesį, nu, aš tam užims bendrai paėmus, beveik 2 savaitės, tai nereiškia, kad aš nedirbsiu, bus jūs pasieks. Gal truputį mažiau, bet po to kompensuosiu, tai bet aš pasiimu viską ir kompiuterį, ir kamerą, bet kadangi ten bus Justas Mamontovas, mes prie jo važiuojam, jis ten gyvena, tai ten daugiausia bus turbūt alaus gerima, bet kažkiek dirbama irgi bus, aš tikiuosi. Teska. Čia pasiūlymas man ar čia? Ne, čia tiesiog... Ir man ar pasiimsi? Čia publikanaus man, patronams. Bet jeigu nori, aš tai galiu pasiimti. Pro šalį, jeigu jūs. Jo, irgi turiu. Bet iš tikrųjų aš važiuoju
tikrinti, kas Prancūzijoje vyksta. Čia A. polisis čia... Bet šiaip svarbu labai, iš tikrųjų, pakalbėsiu žmonėm mm. ir kodėl tokia situacija vyksta tenais. Aš važiuoju prie Nicos, tai ten vargu ar Prancūzija. Ten tiesiog grojus. priklausantis Prancūzijai, čia kaip Falklandai priklauso Britanijai vis dar. Tenais jie buvo praktiškai, jie turi labai kultūrą Italijos turi tokia didžiulė. Maisto pras. Ligūrija šalia, taip. Jo. Jie praktiškai tokia yra tarpiniai, sakykime, ne visiškai, kad ten ta Prancūzija irgi ten skirtingi regionai. Turi tą regioninį identitetą. Žemėlapis vienas geras buvo, kiek turi šalies identitetą, Europos sąjunginį ir regioninį. Mhm. Tai regionė turi daug, kad Prancūzijoje, Vokietijoje, daug regionų Italijų taip pat, vis dar turi tą regioninį identitetą. Tu nori pasakyti, kad jeigu, pavyzdžiui, atsiranda radio stotis kur nors Ligūrijos kažkokiam apskritėlėje, šairė taip. Kažkokiam, ir ta radio stotis kalba apie tai, kad Sant Mizreno sankryžoje su Sant Debussy užsimušo dviratininkas, kuris gyvena čia šalia mūsų, yra žymiai svarbiau negu Le Pen nuotykiai. Regioninės žinios yra visada įdomiau. Jo, nu ir šiaip, taip sakant, kas ta Prancūzija, žinai, didelė. Mm. Arba ten Italija, apskritai Italija, tas suvienimas, Italijos toks buvo truputį toks, sakykime, vokiečiai darė, tai ir mums reikia daryti maždaug. Nu, nes ten labai skirtinga ir kultūriškai, ir visai kitaip ekonomiškai iki šiol, labai didelis skirtumas, milžiniškai šiaurės Italija, pietų Italija, ten kaip dvi skirtingos šalis. Mes tą jau kažkada minėjom šiaurės atskirti nuo pietų. Taip. Pietų nuo šiaurės. Nu, jo. Jo, tikėkime, kad šiaurė galų galia atsiskirs nuo tų mokesčių vengiančių mokėti tinginių. Nu, nežinau, va čia yra tik klausimas. Pasiims Romas su savimai. Kaip geriau. Ir Turino, kas? Turinos viršuje yra, ne? Turinos viršuje, Turinos Milanas viršuje, Venecija, nu ten toks pagrindinis. Mhm. Florencija irgi. Ne. Tai visa didžioji dalis Italijos yra šiaurė, nu ten pietos, tai ten... Reikia amputuoti tą pusę kojos ir viskas. O jėtų, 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 visos tos Sicilijos ir visą romantiką aptrupėjusių sienų ir karščių nežmoniškų. Tai mafija. Ir kad ten labai kažkas gero yra. Alyvų, alyvo geolėjus labai gero. Atostogau, čia gerai tose kraštuose tikrai. Toks vis tiek. Aš mandagiai pratylėsiu. Ne. Aš ten nebūdęs, aš jau kaunu. Nebūdęs. Nu, šiaip pietuose, nu toks, žinai, jeigu nori, tai tokia atmosfera truputį ramiai. Aš noriu atostogauti ten, kur žmonės turi mažesnį korupcijos suvokimo indeksą. Aha. Tokiu būdu aš noriu atostogauti Islandijoje. Naujojoje Zelandijoje ir Danijoje. Daugiau aš noriu atostogauti niekur. Šalta. Jo. Čia gal irgi susiję tam tikrą prasme, ne? Estijoje beje dar irgi. Estijoje. Aš myliu Estiją, kaip bebūtų, žinai. Taip. Sais trūkumais visais, kuriuos jį turi, aišku, bet na, dabar buvom vasarį pasako, nu, liuks talentas, bent jau talentas. Gerai. Tai va, tai tiek su rinkimais. Rinkimai nėra čia labai svarbus šiaip esmės dalykas, nes vis tiek inercija didelė, laimėjo vis tiek tos, sakykime, pro-europietinės, pro-ukrainietiškos partijos, tai galbūt kiek sunkiau jiems ten susitarti tarpusavį, nes didesnė fragmentacija yra, galbūt va, didžiausia rizika, tai yra ta Prancūzija, aišku, Vokietija irgi pralaimėjo Šolcas, bet irgi toks, nu, kaip jis gali nepralaimėti. Nėra lyderystės. Viena irgi laukti, kol vis laik per bet ką pasakydamas per petį diršioje. Ir bet jis turi gudrės Lenino akutės, bet to nepakanka. Jeigu tu pritrauktum, pasididintum jo nuotrauką, pamatytum, labai labai makro padarytum, tai pamatytum, kad jo akutės, pamatytum jo akise Adomą ir Jėvą. Ai, dar labai atspindi. Aš cituoju Vonigutą, ten buvo tokia vieta, kur Folkšturmo šukavo mišką po antrojo, reiškia, nacių puolimo, antrųjų ordienų. Ir šukavo mišką ir ten buvo toks senas Folkšturmo senis, daug ko matęs. Ir ten buvo toks jaunėlis irgi tam jūburyje ir jis buvo labai gražus, kaip dangiškas ir hermafroditas. Ir tas senolis, senesnis karys turėjo batus, kurios labai blizgino ir prižiūrėjo juos, nuėmęs nuo rumunų kavaleristų. Ir jis vieną kažkurio metu pasakė tam dangiškam hermafroditui apie tuos batus, sako, jeigu labai ilgai jo žiūrėsi, pamatysi Adomą ir Jėvą. Nu taip, šiai iš skerdyklos numeris 5. Aš beveik atmitinai moku. Mano lėktuvų knyga. Taip. Klausom toliau. Gerai, daug skridai, ne? Daug skridai. O, vaikelė, aš tai kažkas skridas. Kur ir ten skridas, ten skridas. Tai va, jo, tai šitas tai yra, jo, tai jo, pirinkimus tai tokia dalykai, kad kitas dalykas geras buvo praeitą savaitę, kad Europos Centrinis Bankas galų galę sumažino palūkanas. Euroboras. Jo, nu, bazinės palūkanas, Euroboras ir įkrenta. Buvo 4%, dabar jau 3,75. Aišku, dabar stabdo, bijo, nes vėlgi žvilgčio kaip Šolcas, žinai, žiūri per petį, ką kiti darys. Mhm. Dabar Amerika, visi žingsniai Amerika, kol kas lūkesčiai yra, kad nemažins. Tai
Europos centrinis bankas turbūt dabar trins kažkaip tai ten tą gumą, tiems spardė skardinę į priekį, tik laiką pratemti, tam, kad nemažint toliau, bet vis tiek vieną, du kartus gal dar sumažinti. Tai nebus labai didelio sumažinti, bet tiesiog toks kaip ir atsiputimas ateina tam tik psichologinis, kad na, jau ne tik, kad į kalną užlipom, bet jau kažkoks yra mažėjimas, aiškiai jau tendencija bent jau mažyja, neaišku kiek kaip, jau dalis yra apsipratos su dideliam palūkonom ir aišku, tai kažkiek tai pūs tokio, na, šiek tiek didesnio matyti pasitikėjimą, ypatingai tiems, kurie yra pasiėmę paskolas. Nes šiaip, ypatingai 5 metų epizodas labai padidino turtinę atskirtį, nekalba apie žmonės apie tai. Pajamų atskirties nepadidino, sumažino, nes kadangi pajamos kilo labai smarkiau mažiau uždirbančių, buvo labai daug metamų pinigų pajamų sakykime, palaikymui, nu, mažas pajamas, ypač iš socializmui, vadinkim. Nu, jo, nu, nes tai kaip pinigų stumėti į ekonomiką, tai sėktų labiau keliai. Socializmui neblogai prasme, nu, tik. Jo, socializmui, nes Lietuva irgi ta, sakykime, ypatingai dirbančiųjų pajamų nelygybė sumažė ir pensijos vada auga, mažesnės ypatingai pensijos, mažesnės pensijos ganančios menų sumažė labai skaičius. Tai sumažėjo, bet turto nelygybė išaugo. Jau tai kalbėjom, nes ypač tie, kurie investavę buvo kažkur, nes akcijos pakilo, būsto tai aš kainos pakilo, nekrenta Lietuvoje, tai jeigu tu buvai investavęs, tai tau kaip ir dzinta infliacija. Jo, jeigu tu daugiau turi, nes tavo turtas išaugo labiau, negu kad išaugo kainų lygis. Tau nieko nedarant. Net prakeiktai Šimonytei nieko nedarant, tu vis tiek padarėjai negerą reitingą, negerą statistiką turto nelygybėj. Šimonytei pakėlė palūkanas. Okay. Jokau, aš tik kai čia galim pastatyti, kitur tai pajokausiai. Bet tu prieš tai sakai, kad pajamų nelygybė sumažėjo. Taip. Tai čia tai, ką turėtų išgirsti iš tavęs Aušra Maldeikienė, kuri pasakyti pavardę, aš neatsimenu dabar naujas pavardės, senos tiksliau. Jinai savo bife su Rasa Juknevičiene, jie sukirto baisiai, kaip jai atrodo, kad čia nėra ko čia džiaugtis, vis tiek pajamų nelygybė. Nu, jinai turėjo atskirti omenį, tai čia tame tarp ir paimų nelygybę. Atskirti, atskirtis, tai nesumažėjo tiek nesumažėjo stipriai, kiek galėjo sumažėti, nes Lietuva labai sparčiai vis tiek augo vis dar, ypatingai 19, 20, 21 metai buvo tikrai labai didelis, bet sikant, kai turi labai smarkiai augančią ekonomiką, tai sudėtinga išlaikyti nelygybę arba mažinti ją tuo pat metu, kai tu labai sparčiai augi, nes augimas, tai vis tiek jisai nėra tolygus dažniausiai. Vis tiek vieni augo sparčiau negu kiti. Tai šitas dalykas, bet mes netgi ir spartaus augimo laikotarpiu sugebėjome ją šiek tiek sumažinti. Mhm. Ypatingai sumažėjo, tarkime, darbo užmokesčių skirtumai tarp mažiausių darbų užmokesčių ir didžiausių. Ir apskritai susiformavo, nesumavo, didėja labai spardžių vidurinioji klasė. Daugie skaičių žmonių, kai uždirba. Aš matau pagal kokybę vairavimo keliuose, kai vakar tie, kurie darė long dropą, šiandien turi Lexusą. Ir toliau lieka kaimais, bet jų vaikai tikėtina taps jau normaliai žmonė. Taip, čia ta vidurinioji klasė, kurio anksčiau negalėjo sauliaisi Lexus, net iš vis jokio automobilio, dabar pilnos, reiškia, gatas bobų iš prekiosko vairo, ir jinai klaikiai vairuoja. Ir plus dar kokybė vairavimo pablogino atvykelių vairavimo kultūrą. Kokybė, aš pastebėjau, čia kita tema, šiaip aš gal sutikčiau, kad matyt, kad jau buvo pasiektas tas pikas. Ir dabar vėl dabar, žemyn. Iš kitų patirbų žemyn. Jo, pasiūrė, posūkių nevirodo, kartais ir lenda, ir čia visas chaosas. Ir čia, žinai, ir tie atvažiavę svečiai mūsų, o ir naujoji vidurinioji klasė, o ir normalų žmonės, kurie mato blogus pavyzdžius, jie irgi korumpuojasi tų pavyzdžių. Bet kaip, bet gal neblogiai, gal tiesiog nebegerėja, gal tai mes taip įpratę, žinai, gal sakyčiau, kad taip pablogėjo. Aš jau buvau įpratęs, žiūrėk, prieš 3-4 metų, tu važiuoji iš šonės, tu tikrai žinai, kad tave įleis pats pirmas. Dabar keletas pravažiuoja bobų su kiosku, piktų, kurios apsimeta, kad tavęs nemato. Nu, pablogėjo. Jos gal piktos, matai, nes jiems reikia važiuoti vaikus. Jos yra piktos dėl to, kad tai yra prakutusio ubago mentaliteto galvijai, kurie dar vakar darė į long dropą, šiandien įperka Lexus. Tai va. Tai visą tai gerai yra. Tai gerai, tai papildai. Bet aš turiu, kad jo, divergentų skaičius labai Vilniuje, jis markiai stralo. Tai to augimo nėra buvę. Kai mes jau piktindavosi, mes, vilniečiai, tipo čia tokia kieti, reiškia, ale, kai įsivažiuodavo rugsėje, žinai, mėnesiais, tai dabar vačiukai mes rugsėje turim kiekvieną mėnesį, nes gyventų skaičius Vilniuje auga po 20, po 30 tūkstančių kas met. Tai čia yra žiaurus augimas, didelis žiauriai. Sme, dabar jau Vilniuje yra virš 700 tūkstančių gyventojų, nebe 600. Tai tu mums įpratęs 600. Mėly gerbėmėjai jau. Taip. Gero. Tai va, tai iš tikrųjų yra tam tikrų iššūkių
su vairavimu, bet kalbant apie tą nelygybę turtinę, tai jeigu tarkim net tos, va, galbūt ir pykčio priežastys ir kita vaikai, kitas, pavyzdžiui, jeigu yra ta mašina, tarkim, arba šiaip įsiskolinimų daug, pakilo palūkanos, tai tada tie žmonės, nu, jie santykinai nuskurdo, o tie, kurie turėjo daug investavę, jie santykinai paturdingėjo labiau. Tai va, tas palūkanų pinigų įleimas didžiulis, sukėlęs didžiulius kainų augimus ir taip pat po to palūkanų pakelimas, jisai didina turto nelygybę. Tai va čia tas yra akivaizdu ir aišku, kaip jie sumažinti, kiekvienas iš mūsų gali, reikia investuoti. Nu, tai čia nieko nepadarysi. Dabar tų galimybių yra va. Mhm. 8% jau gražą metinę tikrai galim pasidaryti pakankamai taip nesudėtingai. O kur investuoti? Tai dabar begalės, dabar yra obligacijos, dabar yra tarpusavio skolinimai, yra sutartinis finansavimas, yra, kad ir galima dažkai, ir netgi būtina turbūt įmesti dalį savo investicijų į akcijų indeksus. Kas yra čia, tu outsourcinti tavo bankui, kad užsimtų tuo? Kiek tai, žinai, apie ką aš kalbu, vienas iš būdų investuoti, kiek man vienas protingas žmogus mane protino, sako, reikia skirtingom kryptim, kaip pintinė su kiaušiniais. Taip. Nereikia į tą patį. Ar yra protinga lietuviškų bankų kontekste, tavo Luminoro ar Svedbanko, outsourcinti jiems hebra, štai jums mano dalis pajamų, aš pasitikiu jumis, investuokit kur norit. Protinga tai būtų ar ne? Taip, tas yra pakankamai populiarus paslauga. Taip. Tačiau reikia jau turėti nemažą pinigų sumą, kurią galėtum nuėtum investuoti. 10 ar 100 tūkstančių? 100. 100, okay. Jo, jeigu jau nori, kad aš, sakykime, taip su tavim, nu, sakykime, patartų taip. Kars nuo karto, va taip sakykime, ne vieną kartą. Okay. O jeigu tiesiog pats asmeniškai, tai dabar tiesiog yra, nežinau, tai tiesiog pasikalbėti su draugais, su kolegomis, su konsultantu galim ir pasikalbėti tiesiog. Bet dabar tiesiog, nu, tai yra esminė dalykai, tai higiena. Tai vienas dalykas, kad tingi paspaus kelis mygtukus indėlį nepadeda. Čia vienas dalykas, kitas dalykas dabar yra, praktiškai visi bankai ir brokerio įmonės turi platformas, kuriuose galima labai nesunkiai investuoti, tarkime, į S&P 500 indeksą visą. Nu, tai ETF-ai vadinasi, aiškiai, biržos įprekiavimo fondai. Tai tiesiog tie fondai atkartoja visą indeksą. Indeksas juda į priekį, tavo pajamos juda į priekį, indeksas važiuoja žemyn, tu važiuoja žemyn su jais. Tai va toks dalykas yra tikrai labai paprastas pavyzdys. Pasakai tiesiog, kad nori investuoti, tai ten susisiekia ir tu tada pakšiek, aišku, tai paprotina, bet tu jau pats, aišku, tada darai. Jeigu jau nori, kad kiti darytų, tai reikia didesnės sumas turėti. Jau taip. Bet pačiam irgi tai yra turbūt taip lengva, kaip niekada nėra buvę anksčiau. Nu, vis tiek technologijos jos priartina labai prie žmogaus tą dalyką. Ir tiesiog reikia per daug nepersitengti vieną kitą pusę. Aš tai sakau, mano filosofija visai yra minimizuoti savigraužą. Ne per daug, nes gali ir nepasisekti šiek tiek kažkai dalykai, bet ir ne per mažai. Visai reikia įsivaizduoti įsivaizduojamą kaimyną, kuris irgi investuoja. Kaip tu jaustumės, pavyzdžiui, jeigu kaimynas investuoja į Nvidia, pavyzdžiui, įmonę, jos vertė išaugo 400 kartų per pastarosius, kiek ten, 7 metus, arba 7 metų tokį periodą buvo pasiėmęs, kaip tik va, tokį grafikėlį buvo pasidarę specialiai. Nu, tai čia kosmosas, 400 kartų, įsivaizduoja 1000, aišku, čia tokie, bet ir taip, pavyzdžiui, Microsoft, Apple, Google. Tai ką reikia Google daryti, kaip tik neinvestuoti, nes tikėtina, kad tu esi subliūkštama? Ne, nu kaip, tai čia 10 kartų galėjai tą patį galvoti, kai 10 kartų pakilė, jau galėjai galvoti. Nu, tai tiesiog yra, ne, tai vienas yra, viena investicinių kryptis yra, tai tiesiog tu investuoji į tos įmonės, kur galvoji, kad yra didelis potencialas augimo. Magnetai yra Jungtinių Amerikos valstybių įmonės, kurios labai daug gal ir nebūtinai uždirba šiuo metu, nu, santykinai, jos yra brangios, iškai jos dividendus moka, bet iš dividendų vien tik tais gausi ten 1-2% tik tais gražos, bet ir didžiulis potencialas kilimo. Tai čia visos tos pagrindinės įmonės, ten Tesla. Nu, viena labai gera įmonė yra gamina gatvės kranus, pakartė asmenėmis už negerą elgesį. Nereikia, rizika yra. Valiutos kursų rizika, šalies rizika, geopolitinė neprieštumų rizika. Ne, tokių nereikia. Ir labai didžiulis neprieštumas yra. Yra ciklai. Viena, kad didesnė pasiūla, kita, kad mažesnė pasiūla žmonių. Tokių nerekomenduoju. Ne, aš tai neinvestuoju tokius. Aš net į Kiniją neinvestuoju. Bet tiesiog yra, jeigu šalis tos, kurios gamina ne kažką tokio, ne kranus, dar ESG nepareis, filtro, į environmental, social, governance, nu, tūsą negalima dabar šiais. Ai, negalima ką žmonių pranešti. Ir galbūt turbūt nėra labai ekologiška, dar netgi ir tas, manau. Greičiausiai, taip.
Tai va. Ir bet yra tos įmonės, kurios, tarkim, Jungtinės valstijos, tai jau labiau kaip eini kaip į tokį potencialą gauti, bet yra, tarkim, įmonių daug, kurie moka dividendus didelius, kokius nors ten, žinai, Coca-Cola, kokius nors ten tokius vat, standartinės, dešiškesnės įmonės, Procter & Gamble, tokius, vat, kur, žinai, Ferrari šiaip labai gerai atrodo, dabar akcijos žiauriai pakilo, vat turtinė nelygybė išaugo, aš sakau, visi pradėjo pirkti. Papirko, užpirko. Tai tada tiesiog gali irgi gauti ten kokius jau vos net 2, 3, 4 procentus jau tiesiog iš dividendų, plus dar yra potencialas didžiulis augimo. Nes akcijos auga vidutiniškai, jų vertė vidutiniškai, kasmet po 8 procentus. Ne kasmet, bet vidutiniškai. Gali kristi, kilti, bet ilgainiui auga, nu, tai tiesiog tie pinigai geriau kad negulėtų tą pinigai. Ir netgi aš pamačiau, aš žiūrėjau sąrašus rinkimų, čia grįžtant prie rinkimų, tai. Ir ten yra deklaracijos. Labai įdomu pasišėti. Didžioji dauguma tai tiesiog rašo bet ką, nesizduoju, kaip jos prileidžia. Nulis surašo ten, nu kaip gali būti nulis. Pinginės lėšos nulis, nu ar tikrai nulis. Lygiai tai va nulis. O kiti parašo sąžininkai, pavyzdžiui, ten 14 tūkstančių, ten 962 netgi va žmogus, o koks sąžininkas. Kas buhalterio parašė, paėmų dukrasį. Taip, bet ką, bet taip ir turėtų rašyti maždaug, nu, tai kaip gali būti nulis? Be abejo. Turtas nulis, būna tokių, ten yra keletų kategorijų, viena kategorija yra investicijos, į vertybinius popierius ir ten kažkaip kitaip pavadinti. Nu, važiuoju, investicijos ir po to pinigai. Tai būna, kad, pavyzdžiui, prie pinigų ten 700 tūkstančių parašta, ten 200 tūkstančių, tokių yra, o prie vertybinių popierių nulis. Tai jeigu čia iš tikrųjų taip, nu, tai kur žmogau? Kur tavo? Nu, 200 tūkstančių gėda, tiek turėti pinigų neinvestuoti, su tokia infliacija, taigi suvalgė tos pinigus. Nu. Tai gal ten dar yra priešas su asterisku, kad pagalbiai arba koinėse? Ne, koinėse tai ten su baltu to drašalu, kur gali tik tais pasižiūrėti, žinai, pašviedinti atskirai lūtę, dar ten tai jau, ten ta didžiausia, kur būna, žinai, pas politikus, čia prisišpocinsim, bet ne, nu yra, tai politikams šiaip nėra lengva, iš tikrųjų, čia irgi yra toks diskriminacija, nes yra political exposed person, reiškia, PEPs, tie PEP vadinasi tie žmonės, tai jie turi papilnų visą laiką ir ten teikti deklaracijas, nu, bankai jos, sakykim, taip, nėra labai lengva būti politikų administracinė prasme, nes tu turi žymiai daugiau visokių informacijos patikinėti, nes tu esi jau iš karto a priori įtariamas galimai turintis lėšų po tuo asterikštu, kur tu minėjai. Okay. Aišku, niekas nesako. Tai va, bet čia kiti dalykai. Tai tuos ir tai jau laiko papagalvę, kur tu ten investuosi, sunku investuoti. Ir dar reiškia tos oficialius laikos, susiduoja, tai čia dvigubas laikymas. Tai va, tai ne, tai reikia investuoti. Tai tas investavimas yra iš tikrųjų labai svarbus. Ne, ir tada dabar ir tas gavom, tą šaltą dušą, tai reikia atsibūsti. Nes jeigu būtų investavę lietuviai daugiau, tai tada ir nebūtų tos turtinės nelygybės tokios didelės išaugę ir būtume kaip Skandinavijai ten praplaukę. Pavyzdžiui, Skandinavijoje tokios krizės didelės nėra, tiek daug įsiskolinę, ten visą kitą, nes jie turi įsipareigojimus, nes ir bandė tą rašyti, ir kai Nordėjo, aš dirbau dar prieš 10 metų, tai tada labai buvo tas akcentuojama jų, bet jie tuo pat metu turi labai daug turto finansinio. Ir jie kartais turi tokių paradoksų, turtų labai daug, investiciniai fondai, ten pensijų fondai, viso kitokia. Ten, pavyzdžiui, tarkim, gali netgi grubiai, tarkim, 500 000 tuose turtuose investicijose. Ir jie turi paskolą 500 000. Kadangi palūkanos žiauriai mažas buvo, tiems neapsimokėjo visai gražintos paskolos. Nes tu gali gražinti, tada kad tu su nuliu sėdėsi. Bet jie uždirbo už tą 500 000 daugiau žymiai negu, daugiau. Taip. Taip, tai buvo nulinės palūkanos. Okay, Skandinavijoje marža dar net mažesnė Lietuvoje. Nu, tarkim, 1,5%, tai kas 1,5% tik moka. O iš kokių akcijų, tai tu gali uždirbti ir 8, tai. Nu, tai ten 6-8, nežinau, ten obligacijas gali ten 3, nu, taip įvairiai, bet vis tiek tikrai daugiau negu 1,5. Tai ką nebapsimoka, negaliu tai. Gražinti. Ir dabar, kai pakilo palūknas buvo, čia visi sustabdys vartojimo viską. Ne, nes jisai čia pakilo jam, įmokos pakilo, nemalonu, bet jis atsidaro savo ataskaitą ir vietoj 500 000 jau ten vos ne milijonas. Tai. Nes per 5 metus ten išaugo viskas, jeigu dar painvestavo, koks drąsesnis ten tos Nvidia, Tesla, IMG, Kronek, va, tas Advanced Macroeconomic Device. Šiaurės Korejos kronai.
Dieve mano, nu, su savo skranais negali, švedas iš vis negali, švedas tik ekologinės to, jisai net neinvestuoja. Ai, Palestinos vėliavų siuvykla. Taip, va šitą būtinai, taip, šitą galime stoti, taip. Ja. Švedas, ką, nebūtų švedas. Švedas taip, švedas taip. Ir Europa bendrai, Europa yra didžiausia remėja Palestinos. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.